2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dar biškį, 10, 11, dar 12, ramiai, 13, 14, 15, dar 16, 18, 19, 20. Super, Zofeikis. Super treneri. Nu jau tiek narinės, ką? Šaunuoliai. Oi, labą dieną. Gerai, gerai, gerai. Visą nieko neduoda. Vai, davai, greičiau, juda kamuolys. Juda. Kam dabar tu duodi matai ten to tokį? O, labai gerai. Gerai, žai. Viskai išėjo, davai, žaisti. Duok man vėl, duok. Tu turi judėti visą laiką. Eik, Emil. Va, super, gerai. Judėt, atsiprašykis tą kamuolį. Greičiau reikia atsikratyti, kol nepribėga vakarį. Greičiau atsikratom kamuolį. Tavo koja, tu pataikys turi paaiškinti. Kokie kartų darys? Sakiau, 10, 1, 10. 10, 1, 10. Padarė, tai gerai. Visą laiką tu padarai, tu žiūrėk, hop, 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 o gerai, va, va, tai va, hop, matai va, biškio, tai va, matai, hop, jeigu tu va, tai lenksi, savo kamuolį iš karto, šiuo metu, hop, tuo metu va, čia padarai, į aukštį, parodami kojas, pas, nusimeta, mai, ant sulenktų kojų, va, gerai, hop, pasimeti. Žiūrim visada į kamuolį. Po lygiai turi žmonių ir vieni nesigina visiškai šitą komandą. Tai kas jums yra? Be gynybos žaidė. Ir vėl jūsų nėra gynybui. Чем от него?
Eina, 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 apsivaryk. Apsivaryk, apsivaryk. Davai! Ну, промож. Ай-яй-яй. Kur tu keli? Nesikeikiam. Gerai vėjau norėjai, protingai norėjai, bet biški nepasisekė. Bet... Eina, iš kart. Greičiau. Jau, kitą kartą neužskaitysiu. Nėra. Jau tokių neskaitom, tikrai. Taigi tu matai, jau metėjai. Kas nemetė dar? Nėra. Nėra. Viskas, papuojam. Eik pas trenerį, prizą atsiimt. Ramiai, pataikyk. O, labai gerai. O, šaunuolis. Oi, gerai. Oi, gerai. Trys, vienas. Oba, žaidžia! Žaidžia! 2-5. Yra, opa, ir įvartis yra. Dvim penki. Atsiprašau, biškį praklyšimą. Nu, žinau, o tu to praklyšimį. Aš? Žaidžiam. Žaidžiam. Aš tik klausiau, kur bėgai, nesakiau, ar negalima. Nice. Aš vėjau, nesakiau, kad negalima, sakiau, kur tu čia bėgai. Yra, 100. 4.50. Vėjau, vėjau. Be jausmų. Žais. Nu, nebuvo. Muški, vartu. Galėjai pasimest ant kojų. Pagal. Du. Galiu turkiu. Sustoja. Nėra. Aš turėjau koją.
Du vienas. Kur tu iš nulinio muši? Vidury reikštis, lemo, lemo. Ne, tai žmonių kultūros tai nėra. Jūs trys stovit šalia žmogaus ir nesiginat? 150. Taip. Ketvirtadienį bus turi 125. Kur mo... Koks motiejus muša. Gerai, tai tu dabar likai ir... Gerai, paplojam. Nugalėtojas yra vėjas, šaunuolis vėjas. Kodėl tu gali jį dabar pašlėti? Vienu žodžiu, kada bus, tai mano reikia pakvėti. Vienas, vienas, jeigu nekaistum jau. Du vienas, jeigu tu ne, nereikia, tai atsipušau, kai į dar... Oi, gražu. 5-4. Nepyk. Seniuk, nepyk. O! Kambeką gali vėjo, ar ne? Yes, sir. Ir jūs dabar... 10-2. Viskas! Turime galėtoje. Domas. Gerai, berniukai. Dabar jums duota 10 minučių paskambinti savo tėvelėm.